O visi jie mokėjo tuos pačius žodžius, kurie tebe gyvena jiems, kadai kada išmirus. Tarsi būtų ne žemėj, ne naktį, ne kūne užgimę, o iš eterio kunigaikštyjų lankytų jį ir ją, senelį, vaiką, paklusę savosioms tiesoms, genityvui, datyvui, prielinksnio tarnystėje per amžius. Atverčiu žodyną, tarsi šaukčiau sielas, įkerėtas lapuose į nebylų garsą. Ir bandau išvelgti jį, kuris mylėjo, kad mažiau mane slėgtų mano nemirtingumas. Sveiki, labas rytas, filologai. Įprasta Vilniaus knygų mūgės bičiulius pasveikinti kaip skaitytojus, kaip rašytojus, arba prijaučiančius rašymui, kaip knygų kolekcionierius, arba knygų medžiotojus. Bet šiemet kreipiuosi į jūs per žodį ir kalbą, per ženklą ir garsą. Todėl visus, kurios vienyje meilė žodžiui, užrašytam, pasakytam, ištartam, išdainuotam, pasislėpusiam arba nujaučiamam, visus sveikinu susitikus pokalbiui apie didžiausią filologinį renginį Lietuvoje, Vilniaus knygų mugė. Pagaukim, turėkim, laikykime lūpose žodį, sako Česlovas Milošas eilėraštyje Filologija, kuris šiemet tapo Vilniaus knygų mugės kertiniu tekstu, kertiniu akmeniu, Vilniaus knygų mugės rojaus sodais ir dangumi. Skaitykime ženklus, bandykime perprasti jų reikšmes ir rašytas į svarbiausias pasaulio knygas. Ir pradėkime susitikimą su kuriais, kurios per kalbą, mintį, jausmą išgyvename kaip savasties dalį. Esame erdvėje, kurioje saugomas mūsų žodinis turtas. Kad jis prabiltų, reikia atversti knygą. Kad gebėtume tą knygą perskaityti, mums reikės žinoti ženklus. O kad suvoktume tų ženklų turinį, turėsime sušaukti sielas pokalbiui. Dar kartą Česlovas Milošas. Atverčiu žodyną, tarsi šaukčiau sielas, įkerėtas lapuose į nebylų garsą. Taigi, šių metų Vilniaus knygų mugės tema – lietuviški ženklai pasaulyje. Ir kokie tai ženklai, kas jie, kas juos vienyje, kaip juos skaitysime. Taigi, atversti pirmąjį mūsų pokalbio puslapį, kviečiu ir mugės temą pristatyti. Kviečiu Lietuvių literatūros ir tautosakos instituto leidybos centro vadovą, Vilniaus knygų mugės organizacinio komiteto narį, gerbiamą Gytį Vaškelį. Labą dieną. Kultūrinės programos. Mes neorganizuojam mugės, mes tik kultūrinę programą. Nemažai. Nes dirbam visuomeniniais pagrindais ir bilietų neparduodam. Va. Tai dabar man truputį neramu, kad šalia manęs sėdi žmogus, kuris neturi kortelės. Bet aš tikiuosi, kad mes jį pažįstam. Namų kaukutis. Va, net po remonto išlieka Mažvydo bibliotekos kaukutis ar aitvaras. Ir aišku, mes visai netyčia čia susirinkome, sąmoningai pasirinkome nacionalinę biblioteką kaip ženklą, kuriame gyvena knygos, lietuviškos knygos ir tos knygos, kurios ateina iš pasaulio ir čia suranda savo namus ir mes, nors ne visas, bet kai kurias didžiąją dalį tų knygų žinome, kad jos yra išleistos kitomis kalbomis. Ir šita vieta yra ta, kur tos knygos eina. Ir iš tų 600 knygų, kurios nepriklausomybės metu buvo išleistos kitomis kalbomis, čia už šitos sienos galime pasižiūrėti bent jau gerą šimtą jų. Ir tai yra svarbu. Kas dar svarbu? Dar svarbu yra tie žmonės, kurie tas knygas verčia. Ir jie dažnai lieka šešėlyje. Kartais jų net leidėjai neįrašo į knygą, dažniausiai aišku įrašo, bet aš tiesiog peržvelgiau paskutinių mėnesių spaudą ir ką matai vertėjus į vokiečių kalbą,
tarkim, Klaudija Zinink ir Kornelijų Heli, italai Pietro Dini ir Andriano Čeri. Pastarasis lietuviam išaiškino, kad jie turi ne vieną bobausį, o keletą, versdamas Donelaitį. Patys lietuviai to nežino, žodynuose to nerašo. Nors tiesa, 17 amžiaus, 18 amžiaus žodynuose tai būdavo rašo. Tai koks regresas. Čia iš tos serijos, kad mes vis progresuojam. Ispanija Carmen Caro Dugo išvertusi Donelaičio metus ir dabar išvertusi jau Antano Baranausko Anykščių šilelį. Šveicaras Markas Rodūneris, švedas Jonas Omanas, slovėnas Klementas Piskas, kroatė Mirjana Bračko ir daugelis kitų, kurie verčia ne tik tai šiuolaikinius rašytojus, bet ir mūsų klasiką. Ir todėl, man atrodo, jie yra mums labai svarbus ir kitą kartą gal svarbesnė lietuviai, negu mes patys savo būname. Tai ir vertėja lietuvė Vytenė Mušik, išvertusi Dalios Grinkevičiūtės epopėja lietuviai prie Laptevo jūros ir Vokietijoje jau tapusią bestselerių, sulaukusią 4 leidimų. Ir išverstų, jau išverstų iš per vokiečių kalbą, jau pereina į Suomijos, Prancūzijos, greičiausia Britų ir kitas kalbas yra verčia. Tai tikrai šitie pavieniai atvejai yra tikrai labai svarbus. Tarkim, amerikietis istorikas Stefanas Rovelas, gyvenantis ir dirbantis Lietuvoje, savo angliškoje knygoje, kurią išleido kartu su Dariumi Baronu, Lietuvos virsmas pagonis barbarai tampa vėlyvųjų viduramžių krikščionimis, 15-16 amžiaus lietuvių ir ypač merginų vardus užrašytus lotiniškai, labai gražiai su lietuviškom priesagom angliškoj knygoj yra išrašęs. Tai lietuviai istorikai tas pavardes paprastai rašo su lenkiškom priesagom. Man tai yra svarbu, man atrodo ir mums visiems tai yra svarbu. Ir šiandien mes klausėm, kas yra lietuviškas ženklas, tai svarbiausia yra projekcijos. Kaip mes matome pasaulį ir kaip pasaulis mato mus. Ir visos diskusijos iš esmės yra skirtos, didžioji dalis yra skirta būtent šitą, įvairiem rakursam. Ir kai šiandien mes sužinom, kad Bobas Dylanas gauna Nobelio premiją, mes klausom savęs, ar jis žino, kad jis yra lietuvis. Kai negauna, to neklausom, aišku, bet kai gauna, tai mums malonu. Arba tarkim, kai miršta Leonardas Koenas, mes sakome, taip, mirė dar vienas lietuvis. Nors pats jis ilgą laiką galvojo, kad jis yra gimęs Rusijos imperijoje ir rusas. Bet jo močiutė kilusi iš Kauno. Rūta Šepetys. Lietuvė, kuri nekalba lietuviškai, bet rašo knygas, kurios pasaulyje pasakoja apie Lietuvos sunkią istoriją, kančias žmonių. Ten gal yra keistų detalių, kurios mums, tarkim, atrodo labai juokingos ir mes norime juoktis, kad lagerį paprašė kavos ar dažėsi lūpas ir panašiai. Bet tai yra knyga, kuri yra mūsų vizitinė kortelė, kuri išversta į 30 kalbų, pagal kurią statom filmą. Ir tos dievas gal ir neblogai. Tai tie lietuviški ženklai mums yra visada kiekvienam vis kitokie. Tarkim, man labai svarbus lietuviškas ženklas yra Rolandas Rastauskas, kuris sako, kad mano tautinis kostiumas yra džinsai. Ir nepuola į masinę isteriją eiti žygiuoti eilėmis apsirengus tautiniu kostiumu. Turbūt vis tik tai ne medžiaga lemia, o dvasios stiprybė. Lygiai kaip 19 amžiaus vidury, kai Adomui Mickevičiui prancūzai siūlė iš Rusijos imperijos persikelti Prancūziją, jis laiške broliui rašo, aš galėčiau tapti prancūzų, bet tada aš prarasiu savo lietuvišką tapatybę. Nu, rašo lenkiškai, aišku. Ir tie seno lietuviai, LDK piliečiai, kaip ir Česlovas Milošas, jie turėjo vieną Lietuvos supratimą. Mes turime kitą Lietuvos supratimą. Mūsų šalis jauna, 100 metų. Ir užgimę esam tautos pagrindu.
kalbos pagrindu. Bet argi mes atsisakysime žmonių, kurie laikė save lietuviais, bet tarkim lietuviškai nemokėjo, bet irgi laikė save lietuviais. Tai 20-as amžius, aišku, yra mūsų Lietuvos pripažinimo klestėjimo amžius. Ir 20-o amžiaus pradžioj Česlovo Milošo pusbrolis Oskaras Milašius gina Lietuvą irgi nemokėdamas lietuviškai, gyvendamas Paryžiui, būdamas jos diplomatijos galva tenai. Ir mano galva tai irgi yra svarbu. Yra daug lietuvių po antro pasaulinio karo pasitraukusių į vakarus. Ir ta emigracijos banga yra buvusi ne viena. Kai mes šiandien verkiame, kad Londonas yra mūsų provincija, kur gyvena 200 tūkstančių lietuvių. 250 jau. Nuo mano paskutinio perskaityto skaičiaus dar 50 tūkstančių skrido. Tai mes galime tai traktuoti labai paprastai, kad kai mūsų kultūra nori perkelti iš Vilniaus į regionus, tai vienas iš tų regionų bus Londonas. Gal ir netai blogai. Va, tai kokius mes dar vardus žinome? Mes tiesiog, kai pradedi skaičiuoti, tai labai daug. Paminėsiu gal tik kelis, kuriems šiemet būtų suėję 100 metų ir kurių vardus mugėje tikrai minėsim. Tai yra Algirdas Julius Greimas, Kazys Bradūnas, Kazys Varnelis. Ir aš tikrai toliau nesakysiu, kas jie yra, jūs juos visi gerai žinote. Bet esmė yra ta, kad jie buvo, liko ir yra asmenybės. Ir tauta tik per savo iškiliausias asmenybės kūrė kultūrą, lygiai kaip ir visa tai, kas išlieka, išlieka tik tai, kas yra sukuriama kaip kultūros viršūnės. Todėl labai svarbu ir pradedant 18 knygų mugę, suvokti, kad svarbiausia yra vis tik tai asmenybė, kūrėjas, rašytojas, vertėjas, leidėjas, kurie savo kasdienio darbo dėka kažką pasiekė. Dabar isteriškai šiandien svarstomas įstatymas, kaip apginti vaikus nuo tėvų. Pasvarstys, priims ir užmirš. Taip yra ne kartą būti. Tik kasdienis darbas ir mūsų visų susitelkimas tas problemas gali spręsti. Ir tai tikrai nėra mūsų bėda, tai yra mūsų stiprybė. Dirbti kasdien ir turėti kažkokį konkretų rezultatą. Knygų mugė 18. Kūrybinė studija, kurią daro mugė Sigutė Klebinskaitė 15. Mes po truputį brestame ir matome, kad mugė iš tikrųjų turi gerą įdirbį. Kasdienis darbas duoda savo rezultatus ir mes nesenstame visiškai. Ir skelbėme tą temą, kurią jau pernai jau buvom paskelbę, apie tai, kad Vilniaus knygų mugė irgi yra vienas iš lietuviškų ženklų pasaulyje. Pasaulis apie ją pradeda žinoti ir nemažai. Oi, aš važiuosiu į Londoną kurti tenai filialą. Ačiū, Gytis paminėjo savo kalboje daug vardų, kurios prisiminsime knygų mugės metu. Ir nusikliai tęsdama šitą temą, aš norėčiau kreiptis į gerbiamą Lolitą Varanavičienę ir paklausti, kokius gi ženklus žmonės mes susitiksime per knygų mugę. Taip, nuo Gyčio tokios pagilėtos ir eseistinės kalbos, man tarsi tenka pereiti prie konkretybių ir turbūt laikas tą padaryti. Ir priminsiu, kad mes visada svajodavom ir kalbėdavom, kaip būtų gera, kad visi lietuviško žodžio kūrėjai, kurie gyvena užsienyje ir po vieną suvažiuodavo į Vilniaus knygų mugę, kažkaip būtų suvienyti, sukviesti į bendrą diskusiją. Ir tas šiemet tikrai pavyko. Tai aš labai džiaugiuosi dėl lietuvių autorių, kurie anksčiau atskrisdavo tarsi atsitiktinai, o dabar jie bus
įdarbinti, jeigu taip galima pasakyti, ir manau, tikrai rezultatas bus labai prasmingas, nes bus kalbama apie tokius specifinius ir svarbius dalykus, pavyzdžiui, kokia kalba kurti, jeigu jau 20 metų gyveni kitoje kultūroje. Bet leiskite pristatyti 19 lietuvių kilmės autorių, kurie bus šių metų knygų mugėje, o santykis su tikrais užsieniečiais, tai yra užsienyje gyvenančiais kitų šalių rašytojais, yra 19 ir 29. 29 užsienio svečius šiemet turime knygų mugėje ir tuo labai džiaugiamės. Bet prioritetas yra štai šioms pavardėms. Leiskite jas pristatyti, mes laikome šiuos žmonės tikrais lietuviškai ženklai šių metų knygų mugėje. Elena Bradūnaitė, Kazio Bradūno dukra, JAV. Egidija Čiricaitė, iliustruotoja, Jungtinė karalystė. Stasys Jedrigevičius, iliustruotojas, Lenkija. Lina Ever, rašytoja, Vokietija. Eglė Gelažiūtė Petrauskienė, iliustruotoja, Jungtinė karalystė. Elena Launikonytė, iliustruotoja, Prancūzija. Violeta Kelertienė, mokslininkė, JAV. Rūta Mataitytė, rašytoja, Norvegija. Algis Miskūnas, rašytojas, JAV. Kęstutis Nakas, rašytojas, JAV. Valdas Papievis, rašytojas, Prancūzija. Birutė Putrius, rašytoja, JAV. Vaiva Rikštaitė, rašytoja, Havajai. Kristina Sabaliauskaitė, rašytoja, Jungtinė karalystė. Dalia Staponkutė, rašytoja, Kipras. Janina Survilaitė, rašytoja, Šveicarija. Tomas Venslova, rašytojas, JAV. Be abejo, autorius perskaičiau alfabeto tvarka. Nenorėčiau sutikti su Gyčiu, kai jis tai pavadina Vilniaus knygų mugė filologiniu renginiu. Pervertusi programą, kurią jūs laikote rankose, šiandien drąsiai galėčiau sakyti, kad tai yra jau visuomeninis renginys, nes diskusijų kaip niekada daug ir jos yra daug platesnės negu filologinis laukas mano supratimu. Ir šių metų knygų mugės svečiai, kuriuos perskaičiau, man regis bandys padėti mums patiems susivokti, kokią gi Lietuvą mes rodome pasaulyje. Na, šita tema apskritai suskambėjo labai aktualiai į paskutinio skandalo, kai iliustravome savo gamtą Niagaros kriokliais ir kupranugariais fone. Tai kokiusgi tuos ženklus mes iš tiesų turime, kaip atrodome ir apie tai kalbėsime labai įvairiais pjūviais. Man labai smagu, kad įdėmesnis ir literatūros proceso pasaulyje ištroškęs mugės lankytojas galės susipažinti išsamiau ir iš arčiau, pavyzdžiui, su šiuolaikiniu ispaniškų romanu. Todėl, kad Francis Miralės mugės svečias dalyvaus ispaniškoje diskusijoje. Bus daug kalbama apie islandų literatūrą, nes Jono iš Didžiuvės Nasrų ir Bragi Olafsono ambasadorius yra tikrai labai skirtingos, bet labai islandiškos knygos. Viena iš jų kalba konkrečiai apie Lietuvą. Bus kalbama ne tik apie litvakus. Mes seniai norėjome aptarti, kągi esame davę pasauliu per litvakų liniją. Ir kalbėsime tuo pačiu apie žydų literatūrą. Taigi, aš manau, kad mugė nusisekė ir man šitų ženklų įvardyjimas, susumavimas ir parodymas šių metų mugėje yra savotiškas valstybės šimtmečio jau minėjimas. Nes kalbėdami apie pozityvius dalykus ir į tą pačią emigraciją žiūrėdami iš pozityvios pusės, manau, mes projektuojame save į ateitį. O visų turbūt tikslas yra šimtmetis ateis ir praeis, mes jį paminėsime, o toliau reikės gyventi, kurti ir augti toliau. Ir visai pabaigai norėčiau išreikšti viltį ir palinkėti visiems diskutantams šių metų mugės didžiulės sėkmės ir pasakyti, kad tie ženklai, ne tik filologiniai, ne tik literatūriniai, gali būti labai skirtingi kiekvienam. Vienam lietuviškas ženklas gali būti vytis Drezdeno architektūros paminkluose, kitam lietuviškas ženklas gali būti mūsų genialūs vaikai, nebijau to žodžio, kurie šiandien mokosi ir siekia kažko žymiausiose pasaulio universitetuose. Tai apie tą ateitį bus taip pat kalbama.
Ir galbūt ne pati ryškiausia žvaigždė, bet KTU gimnazijos matematikos mokytojas Leonas Narkevičius vienintelis turbūt fiksuoja, kasgi šiandien pasaulyje kiečiausios galvos lietuviai ir ko iš jų galima tikėtis. Tai taip pat lietuviški ženklai, tik galbūt po kelerių metų. Tai sėkmės visiems ieškant. Ačiū. Ačiū, Lolitai. Taigi, iš filologinio šventų nuodėmio rato pereikime visuomeninį ir kaip visada knygų mūgiai išsiskiria neįtikėtinų renginių bei susitikimų gausumu ir kokiegi ženklai šiais metais padės nepasiklysti knygų mūgės labirintuose. Turbūt mano klausimas Aušrinė Žilinskinė. Labą dieną. Pirmiausia, tikrai labai noriu padėkoti visiems žurnalistams, kurie kasmet skiria daug dėmesio Vilniaus knygų mūgiai ir mūgė verta to jūsų dėmesio. Šiemet knygų mūgėje, aišku, siūlome, pirmiausia, galima orientuoti, siūlome pagal lietuviškus ženklus, kurių gausu ir kurio jau tos gyvuosius ženklus minėjo ir Lolita Varanavičienė. Galima orientuotis ir pagal knygų mūgės programėlę, kurią jau laikote rankose išleista. Tradiciškai padeda orientuotis erdvėse ir laike. Siūlome padirbėti, padaryti namų darbus, pasiruošti, susižymėti įdomesnius renginius, kuriuos ketinsite aplankyti, nes renginių, kaip visada, gausu. Dėmesys knygų mūgiai neslūksta tiek iš lankytojų pusės, tiek ir iš dalyvaujančių leidėjų bei autorių. Virš 400 renginių. Vilniaus knygų mūgės kultūrinės programos organizacinis komitetas neturi vargo pritraukiant leidėjus rengti mūgėje renginius arba autorius dalyvauti. Atvirkščiai kartais tenka ir kažką atsisakyti, kažko nepriimti, nes fiziškai daugiau pajėgų nebėra. Ir šiemet galbūt ir pasigėsite kai kurių mūgės aspektų, dalių, kaip pavyzdžiui, knygos kino salė. Dėl Litexpo rekonstrukcijos turėjome truputį sumažinti knygų apimtis, bet tikimės kitais metais, knygų mūgės apimtis, bet tikimės kitais metais grįžti su dar didesniu proveržiu ir su dar daugiau pasilos visiems mūgės lankytojams. Taip pat norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į tradiciškai siūlomas renginius diskusijų klube. Diskusijų klubas šiemet irgi skirs daug dėmesio lietuviškiams ženklams. Ketvirtadienio diskusijoje renkuosi kūrybos kalbą. Diskutantai Violeta Kellertas, Valdas Papievis, Dalės Topankutė ir Birtė Putrius grešis į vieną svarbiausių lietuviškumo apraiškų kalbą. Koks užsienyje gyvenančių ir kuriančių autorių santykis su gimtaja kalba? Penktadienį diskusijų klubas skirs dėmesį vienam ryškiausių lietuviškų ženklų pasaulyje Algirdui Juliui Greimui ir ką reiškia Greimas Lietuvai, taip pat ir pasaulio litvakų talentams. Šeštadienį diskusijų klubas kviečia diskusiją atliepiančią mūgės temą lietuviški ženklai pasaulyje. Kasgi yra lietuviškas ženklas? Ir diskusijos dalyviai teigia, kad neabejotinai ryškiausi lietuviški ženklai tai Lietuvos žmonės išsibarstę po visus žemynus savo idėjomis kūrybą turtinantis pasaulio kultūrą, meną ir mokslą. Dalis jų grįžta į Vilniaus knygų mūgę, priskaičiavome, Lolita skaičiavo 19 turbūt, iš pačių įvairiausių žemės kampelių. Tai jų kūryba, jų knygos kviečia jūs susitikti, tai būna kartais ir vienintelė proga metuose pamatyti šituos autorius. Bet ne, Lietuvoje gyvenantis autoriai irgi nepraleidžia galimybės susitikti su savo skaitytojais Vilniaus knygų mūgėje. Visos naujausios, įdomiausios knygos bus pristatytos Vilniaus knygų mūgėje. Autorių nevardinsiu, tikrai labai daug, patys pastudijuosite. Lietuviška mūgė, lietuviškiam ženklams skirta mūgė, bet neatsisakėme tarptautiškumo. Ir mūgės svečių tarpe nemažai rašytojų iš įvairių Europos ir ne tik Europos šalių. Tai dalis jau buvo paminėta, dar norėčiau atkreipti į vieną žymiausią šiandienos Izraelio rašytoją Abrahamą Joshua ir jo romano pristatymą. Taip pat ir
Islandų rašytojai Bragi Olafsson ir Šonas svečiuojasi mugėje. Turime ir desantą iš Prancūzijos, Ispanijos, Lenkijos, Jungtinės karalystės. Norėčiau priminti ir apie gražią tokią tradiciją, gyvuojančią, jau kaip kiti suskaičiavo, 15 metus knygų šalies kūrybinė studija. Tai kad ir truputį sumažėjusi plotų dėl, kaip minima, tos minėtos rekonstrukcijos, knygų šalis kviečia ir vaikus, ir jų tėvelius, sesės, brolius, tetas, dėdes, visus aplankyti Lietuvos iliustruotojus ir užsienyje gyvenančius iliustruotojus svečius knygų šalies studijoje ir pasidalinti su jais kūrybos džiaugsmu. Vienas didžiausių kūrybinės studijos svečių šiemet yra legendinis lenkų iliustruotojas Jozefas Vilkonas, kuris, kaip prašoma pristatyme, jau yra iliustravęs daugiau nei 200 knygų vaikams ir suaugusiems išleistų Lenkijoje ir apie 80 užsienyje. Kūrybinė studija taip pat gręžiasi lietuviškus ženklus, turėsime kūrėjų, lietuvių kilmės kūrėjų, kurie gyvena ne Lietuvoje. Dar norėčiau atkreipti vieną, dar dėmesį jūsų į vieną išskirtinį mugės pristatymą, tai yra bendradarbiaujant su Vilniaus dailės akademijos grafikos dizaino katedros studentais, mugėje pristatysime dar vieną išskirtinį lietuvišką ženklą, tai raidė E. Tai unikali lietuvių abėcėlės raidė, neturinti analogų pasaulyje. E kūrybinės dirbtuvės po gero mėnesio išvažiuoja į Leipcigo knygų mugę, o Vilniaus knygų mugėje kviečiame į generalinę repeticiją. Čia užsiminiau apie Leipcigo knygų mugę ir turbūt čia irgi tinkama proga priminti, kad Lietuva demonstruoja savo literatūrą ir ženklus ne tik Vilniaus knygų mugėje, bet ir tarptautinėse knygų mugėse. Šiemet, kovo 23-26 dienomis, Lietuva yra Leipcigo knygų mugės garbės viešne. Ir dalis tų rašytojų, kurios atvyksta Vilniaus knygų mugėje, taip pat garbingai svečiais jausis ir Leipcigo knygų mugėje. Apie tai kalbėsime ir vienoje iš Vilniaus knygų mugės diskusijų. Turbūt visko nepaminėjau, žinoma, bibliotekų erdvė, muziejų asociacijos stendai, kurie irgi paruošė labai įdomią išskirtinę programą ir kurią, pavyzdžiui, bibliotekų erdvė antro aukšto galerijoje jau yra pamėgę ir mūsų jaunieji mugės lankytojai, kalbu apie jaunimą, studentus, paauglius, moksleivius, kurie mielai lipa į antrą aukštą ir atranda paguodas ne tik bibliotekijų vaistinėje ar bendrauja su gyvosios bibliotekos eksponatais, bet ir kitas įdomesnės veiklas, kurių šiemet bibliotekos yra ypatingai daug paruošusios. Taigi, skaitykite programą, lankykite smugėje ir atraskite savo prioritetinius renginius. Dėkui, Aušriniai, o dabar apie leidybą. Ir kokių ženklų šiemet tikėtis galima iš leidėjų ir kokia yra geroji leidėjų žinia mugės lankytojams? Aida Dobkevičiūtė. Labadiena, gausiai susirinkusiems žurnalistams, smagu jūs matyti. Na, o porą žodžių galiu tik tai pasakyti apie tai, kokiegi šiandien koks ženklas šiandien bendras knygų leidyboje. Tai yra kosminis chaosas. Ir jūs puikiai suprantate turbūt, kodėl. Daugiau negu kad 150 Vilniaus knygų mugės dalyvių šiandien ir ruošia stendus, rašo scenarijus daugybei, gausybei renginių, kuriuose autoriai, leidėjai susitiks su skaitytojais. Na, o spaustuvėse pakuojamos naujausių knygų paletės, literatūros naujienos, jau pakeliui į Lietuvos parodų ir kongresų centrą Litexpo ir be abejo, koks jų turinys. Mes šiandien galime mes nuspėti, kad neišsenkama tema yra be abejo, kaip visada, meilė, taigi kartu jūs pasveikinsiu ir su Valentinos diena. Valentino diena. Taigi, linksma nata pradėjau, tačiau kokios gi buvo nuotaikos ką tik įvykusiame
Lietuvos knygų leidėjų sąskrydyje, kuris vyko taip pat Litexpo. Pasakysiu tiesiai šviesiai, kad jos buvo slogios. Ar gali būti taip, kad pasikartos 2008-2009 metų krizę svarstė leidėjai ne vieną valandą? Per 8 metus daugeliu kitų verslo šakų Lietuvoje pavyko atsigauti ir įveikti krizę ir išaugti į didesnius rodiklius, tačiau knygų leidybos verslo rodikliai yra vargani. Išleidžiamų naujų pavadinimų skaičius per metus taip niekada ir nepasiekė 2008 metų rodiklio, o tai buvo daugiau negu 4500 naujų pavadinimų knygų. Praėjusiais metais tai stabilizavosi ir knygų naujų Lietuvoje išleidžiama apie 3400. Kas tai yra naujų pavadinimų knygų skaičius ir kodėl jis mums turėtų būti svarbus? Nes tai literatūros pasirinkimas ir turinio įvairovė visiems mums, skaitytojams. Taip pat šiame dešimtmetyje kuriamas ir leidžiamas literatūros paveldas, kuris pirmiausiai nuguls čia nacionalinėje bibliotekoje. O tų knygų, kurios vis dėlto yra išleidžiamos Lietuvoje, jų bendras tiražas liko perpus sumenkęs. Jeigu 2008 metais knygų bendrai išleisdavo leidėjai daugiau negu kad 7 milijonus, tai praėjusiais metais vos daugiau nei 4 milijonai knygų buvo atspausti spaustuvėse. Tokia liūdna statistika be abejo lėmė 2008 metų krizę ir mokestinę naktinę reformą, kurią jūs puikiai prisimenate. Išaugęs PVM tarifas, autorių honorarų apmokestinimas. Ir be abejo visą tai pabrangino mums knygą ir dar labiau sumažino gyventojų perkamąją galią bei norą išlaidauti perkant ne pirmojo būtinumo prekes. O po to ir euras savo padarė įvestas. Šiandien ši istorija kartojasi ir knygų leidėjai diskutuos apie tai, Lietuvos leidėjų asociacijos ir Lietuvos akademinių leidyklų asociacijos inicijuotoje diskusijoje ketvirtadienį, kuri ir klaus, kaipgi įmokos virsta mokesčiais, o kūriniai darbo. Apie tai jūs galite sužinoti ir lankstukose jūsų info krepšeliuose. Visa programa yra jums įdėta. Čia yra apie jūsų mokesčius. Taip. Jūs atėjote. Perpus sumažėjęs bendras išleidžiamų knygų kiekis, menki lietuvių autorių kūrinių tiražai bei jų honorarai, skaudžiai kerta ne tik daugumos leidyklų pajamoms, bet ir investicijoms į naujų kūrinių paieškas. Šiandien liko tik 61 leidykla, kuri per metus išleidžia daugiau negu 10 pavadinimų knygų. Tai yra leidykla, kuri ieško turinio, investuoja ir rizikuoja jį išleisdama, parduoda ir iš tų pajamų leidžia naujų pavadinimų knygas. Aš kalbu apie privačias leidyklas ir be abejo tie visi šimtai statistikose, kad ir ISBN agentūros statistikose leidėjų, tai yra daugybė įmonių, kurios deklaruoja leidybos veiklas savo įstatuose ir išleidžia dažnai kaip ir paprasčiausias brošiūras, bet nusiperka vieną ISBN numerį. Štai jie leidėjai. Ne, tiek daug leidėjų mes Lietuvoje neturime. Šis skaičius yra labai liūdnas ir tiesą sakant, tikrai neigiamas. Kiekvienais metais Vilniaus knygų mugėje mes labai labai džiaugiamės, kad lietuvių autoriai yra labai populiarūs ir skaitytojų dėmesys tikrai jiems neblanksta, turbūt auga todėl ir pačių lankytojų Vilniaus knygų mugėje skaičius kiekvienais metais. Tačiau auganti mokestinė našta autoriams ir leidėjams grasina gana liūdna ateitimi ir pačiai lietuvių literatūrai. Ar tai reiškia, kad lietuvių autorių knygų bus taip pat išleidžiama mažiau, gali būti, nes leisti lietuvių literatūrą gali tapti prabanga. Ypač vertingo turinio knygas, albumus, spalvingas vaikų knygeles, kuriuose gausu ne tik rašytojo, bet ir iliustruotojų
knygų dailininkų, fotografų kūrinių, o be abejo tada ir autorinių honorarų su naujais mokesčiais. Kaip paskatinti lietuvių literatūros populiarumą? Nes šiandien verstinė literatūra yra paklausesnė. Bendroje rinkoje lietuvių autorių literatūra sudaro net 2/3 visų knygų pavadinimo ir apie pusę bendrojo metinio tiražo. Tai labai aukšti rodikliai. Tačiau vidutinių tiražų verstinė literatūra bene 2 pranoksta lietuvių autorių kūrinius. 2015 metais verstinių knygų vidutinis tiražas buvo beveik 2000 egzempliorių, kai lietuvių autorių knygų tik tai 1000 egzempliorių. O ar tai mums svarbu? Taip, todėl kad knygų tiražas yra pirminė sąlyga, kuri daro įtaką knygos savikainai ir be abejo jos kainai knygų lentynose. Kuo brangesnė knyga, tuo jinai prašiau mums įperkama. Taigi, lietuvių autoriai, nors ir turėdami tvirtą poziciją leidybos rinkoje, bei yra tiesiog pasiekiami ranka Vilniaus knygų mugėje ir labai populiarūs, visgi skaitomumu nusileidžia verstiniai literatūrai. Labai tikėtina, kad dauguma leidėjų savo kuklias investicijas gali vis dėlto skirti verstiniai literatūrai. Na, ji yra labiau perkama. Tai labai įdomu, nes pasauliniai bestselleriai dažnai sulaukia ir nemažo pasisekimo Lietuvoje. Todėl apie bestsellerius mes taip pat diskutuosime ketvirtadienį su atvykstančiais užsienio ekspertais Vilniaus knygų mugėje. Pasižiūrėkite vėl į programą, į LLA specialistų programą. Na, džiugu vis dėlto yra tai, kad šiandien Europa vertina ir remia daugiakalbį ir daugiakultūrį senąjį Europos žemyną. Todėl mums džiugu, kad Lietuvos leidėjų asociacija prisijungia prie tarptautinių kūrybiškos Europos programos remiamų projektų. Vienas iš tokių projektų, Aldus, skirtas yra mūgių bendradarbiavimui ir viešinimui. Ir čia mes labai tikimės išviešinti Vilniaus knygų mūgę per porą metų tarp kitų mūgių ir surasti bendradarbiavimo dalykų. O projektas PubCoup, jis yra skirtas gerinti nepopuliarių kalbų, tokių kaip ir lietuvių dėja kalba, literatūros sklaidą ir kurti įrankius, tai yra bendruomenės, portalus užsienio leidėjams, kad tą sklaidą labiau geriau įgyvendinti. Ir šiais metais tai pirmieji žingsniai pavyko. Net 27 leidėjai iš Latvijos, Lenkijos, Rumunijos, Valencijos, Ukrainos, Gruzijos, Belgijos, Vokietijos ir kitų šalių dalyvaus leidėjų kontaktų mugėje. Turbūt mes pirmą kartą organizuojame tokią gausią kontaktų mugę Vilniaus knygų mugėje. Leidėjai pristatys savo autorių teises ir keisės kontaktais. O mūsų tikslas be abejo yra aktyvinti lietuvių autorių kūrinių leidybą užsienyje ir tas duris lietuviškiems ženklams pasaulyje, kaip galima plačiau praverti. Taip pat kultūros instituto kvietimu atvyksta ir gausi Jungtinės karalystės leidėjų grupė, kuri taip pat planuoja susitikimus su Lietuvos leidėjais. Na, tiek svečių, būtent specialistų svečių gal niekada ir neturėjome. Todėl, bet nenukrypstame nuo mūsų Vilniaus knygų mugės tokios emocijos, galima sakyti, nes Vilniaus knygų mugė garsėja ta, kuri myli autorius ir rašytojus. Tiek to, leidėjai tikrai susitiks ir dirbs savo darbus, bet tam, kad tie užsienio specialistai ir svečiai gausių būrių atvykstantys į Vilniaus knygų mugę atsikvėptų ir paminėtų lietuviškus ženklus pasaulyje, mes taip pat juos pakviesime į Nobelio premijos laureato Bobo Dylano skaitimus. Mes skaitysime skambant muzikai literatų svetainėje ketvirtadienį įvairiomis kalbomis štai šį kūrėją ir latviškai, ir lietuviškai, ir lenkiškai, ir angliškai, vokiškai, rumuniškai, valensietiškai. Visi mes taip paminėsime tuos, kurie kuria ir garsina Lietuvą per pasaulį.
Taigi, mūsų svečiams mes paskyrėme Lietuvos leidėjų asociacijos standą, kur jie galės rengti susitikimus, o taip pat mūsų standą mes pirmą kartą pabandysime mūgės lankytojams parodyti kelią į knygą. Ta prasme, labai dažnai mūsų klausia, kur mūsų rasti tokią vienokią kitą knygą, kuris leidėjas išleido, tai šią informaciją mes lankytojams teiksime LLA stende. Ačiū labai uždėmesi. Ačiū Aidai, be jokios abejonės Lietuvos širdies artumas ir ten dirbančių tautos išrinktųjų sanarių buvimas generuoja tam tikrą prelegentų posūkį apie ne visai palankų knygoms įstatymų toną, bet gal mesgi paminėtą tą kosminį chaosą, harmonizuokime muzikiniais ženklais, kaip visada įprasta knygų mugėje daug muzikinio fono ir nebejotinai taip pat bus ir šiais metais, juolab, kad ir šių metų Nobelio premijos literatūroje laimėtojas Bobas Dylanas irgi, kaip čia pasakius švelniai tariant, nesvetimas žmogus muzikai. Tai galgi apie muziką Agnė Masalskytė. Taip, taigi muzika. Turėsime daug muzikantų knygų mugėje. Ir iš tikrųjų džiugu, kad vos prieš dvejus metus gimusi tradicija suburti visų žanrų muzikantus tampa vienu svarbiausių muzikinių renginių Lietuvoje ir muzikos salė knygų mugėje, manau, pakankamai organiškai mes tenai gyvenam, kaip ir minėtas Bobas Dylanas iš tikrųjų yra vienas iš tų kūrėjų, kur tiek literatūra, tiek muzika labai gražiai dera vieni su kitais. Tai šiemet mes būsime kartu toje didžiuosiuose rūmuose, ieškokite mūsų tenai ir dėl to turėsime šiemet daugiau pokalbių su muzikantais, na, dabar irgi sėdėdama skaičiuoja apie 30 susitikimų ir pokalbių apie tai, kaip ta muzika gimsta, kuo jie gyvena ir be abejo bus galima visą tą muziką įsigyti būtent susitikimo metu ir po susitikimo. Iš tikrųjų, muzikos salė paneigia tą mitą, kad skirtingi žanrai muzikos negali būti po vienu stogu. Tai labai džiugu, kad Agata vienijami muzikantai tiek nuo klasikos, tiek iki įvairiausių žanrų. Sakykim, turėsim Rolanda Kazlo albumo toks pristatymas, Kamanių šilelis, Veronika Pavilioninė su Dainiumi Pulausku, Lemons Joy, Merūnas, Andrius Mamontovas minės savo artėjantį jubiliejų, Teisutis Makačinas ir Laimis Vilkončius atgaivins vieną tokių, sakant, didžiausią reikšmę padariusių vinilinių plokštelių. Freaks on Floor, G&G Sindikatas, Saulius Prusaitis, Aistis Milgevičiūtė ir tikrai daugelis kitų, kuriuos rasite ten nuo ketvirtadienio iki sekmadienio, su kuriais bus galima pasikalbėti, pasimatyti, užduoti klausimus ir visi pokalbiai bus moderuojami tikrai ekspertų, tai yra Ramūno Zilnio ir Domanto Razausko. Kas labai dar svarbu, tiem, kas įdomios vinilinės plokštelės, turėsime tikrai karštų ir ką tik iš fabriko atvežtų naujų albumų. Lygiai taip pat ir kompaktiniai diskai, kaip ir pasleidėjus, visiškas dabar yra darbas, tikrai dar kai kurie bus atvežami tiesiai į Litexpo ir tai bus pirmoji ir galbūt vienintelė galimybė įsigyti, nes būtent tai bus tenai ta vieta, kur šviežias, ką tik iškelbtas muzikos albumas bus pristatomas klausytojams. Taip pat vėlgi, kadangi šitas renginys jungia ne tik muzikantus, leidėjus, autorius, tačiau jungia ir kitus žmonės, kurie dirba kartu muzikos srityje, tai pavyzdžiui, bus galima įsigyti iš ankstinius kvietimus į festivalius. Tai Vizo naktis, Mėno juodaragis, Purpurinis vakaras ir kiti tenai yra ir bus galima su jais pabendrauti ir, kaip minėjau, įsigyti tuos bilietus. Ir džiugu, kad būtent tas renginys, kuris vienyje įvairius muzikantus, sugriovė dar vieną mitą, kad lietuviai mažai domisi savo muziką, tai iš tikrųjų nėra tiesa ir didžiuliai lankytojų srautai mumis džiugina ir matosi, kad
įdomus yra atlikėjai, įdomi muzika. Ir džiugu, kad su Litexpo pasirašėme jau ir į priekį 3 metų sutartį. Ir tikrai žinome, kad muzikos salė bus ir kitais metais. Ir ačiū knygų mugiai, kad mumis tenai priimat. Ir kągi aptarėm jau pasaulio ženklus, aptarėm lietuviškus ženklus ir garsus, aptarėm ženklus žmonės, sudarėm pokalbius, suokalbius ir jų laikykimės ir vykdykime. Ir tiesiog dabar yra laikas tiesiog sustatyti taškus ant i, dėl to noriu kreiptis į Mildą Gembickienę. Konkrečiai dalyviai, šalis, bilietai, autobusai, dienos, naujienos, pokalbiai, suokalbiai. Labai diena, taip informacijos buvo tikrai labai daug. Tai aš... Trumpai viską stengsiu sukonkretizuoti, kad būtų aišku, bet vis tiek negaliu nekalbėti apie ženklus, nes tai yra šių metų mugės tema, mūsų tema. Ir noriu pasakyti, kad šiemet mugė bus ne tik ta erdvė, kur mes stengsime užčiuopti, atrasti po pasaulį įsibarščiusius lietuviškus ženklus, įvairių laikotarpių ženklus. Kalbėsim apie juos, susitiksim su jais, bendrausim ir diskutuosim. Šių metų tema iš tikrųjų labai tinka pačiai Vilniaus knygų mugiai, nes kaip ir minėjo Gytis, Vilniaus knygų mugė tapo ir yra lietuviškų ženklų pasaulyje. Ir ne vien tik dėl to, kad kas metus vis daugiau apie mus kalba, mus atranda ir mumis domisi, nes gaunam tikrai nemažai elektroninių laiškų, telefoninių skambučių, su prašymais suteikti įvairią informaciją apie mugę, su norais į joje dalyvauti, atvykti, taip pat suvarys pasiūlymus pačiai mugės programai arba mugiai. Galiu paminėti, kad Vilniaus knygų mugė tampa lietuviškų ženklų savotišką inspiraciją užsienio rašytojų kūrybai. Turbūt pamenėte, kad 2008 metais Vilniaus knygų mugėje viešėjo vienas garsiausių šių metų literatūros rašytojų, tikrai literatūros žvaigždė Jonas Irvingas. Šiemet 17 metais mugėje bus pristatomas jo naujausias romanas, kurio pagrindinis herojus, taip pat rašytojas, rašo knygą paveiktą savo vizito būtent Vilniaus knygų mugėje. Dar šiek tiek grįžtant apie mugę, mugė tęs vis gyvų susitikimų tradicijas, taigi bendraus rašytojai, autoriai, lietuviški ženklai. Šiemet, kaip ir minėjau, mes grįžtame į mažesnės erdves, tačiau labai džiaugiamės, kad ir siauresniame formate rašytojai atras savo pamėgtas veiklas ir erdves. Taigi penkta salė vėlgi skirta grožiniai literatūrai, čia įsikurs grožinės literatūros pagrindiniai leidėjai, rašytojo kampas. Ketvirta salė karaliaus šiemet joje muzika ir vaikai. Taip pat su, aišku, visų pamėgta ir 15 metų švenčiančia Sigutės Klebinskaitės kūrybinė studija. Trečia salė, rimtoji, akademinės literatūros salė, su forumu, LRT studija, diskusijų klubu, meno parodomis, antrame aukšte įsikūrusią biblioteką erdvę ir šiek tiek mažesniu, bet visgi bukinistų pasažu. Dar šiek tiek skaičių, jūs jos rasite, bet tiesiog apibendrinant, kad būtų įdomu, tai viso 300 dalyvių, 9 pasaulio šalis, tarp jų tokios egzotinės, Japonija, Indija. Pirmą kartą dalyvauja apie 500 dalyvių, čia norėčiau paminėti įdomesnius, tai Lietuvos reformatų leidėjų kolektyvinis stendas, taip pat kolektyvinis Lietuvos katalikų bažnyčios leidėjų ir žiniasklaidos priemonių stendas. Na, o gausiausia užsienio dalyvių delegacija atvyksta šiemet, kaip ir pernai, atvyksta iš Ukrainos. Apie vizitus, leidėjų vizitus jau girdėjot, kiek jų tikrai bus nemažai iš įvairių šalių. Na, o renginių programoje 400, daugiau negu 400 renginių, kurie vyks vienu metu, 14 skirtingųjų vietų mugėje. Į mugę atvyksta 27 užsienio autoriai, kaip paskaičiavom, 12 šalių atstovaujantis ir 19 lietuviškų ženklų, kurios paskaitė čia Lolita gražiai iš 9 šalių. Dar šiek tiek tokios informacijos lankytojams, kas tikrai aktualu, šiemet Vilniaus miestas dovanojo mugį jau 3 nemokamus autobusus, jie vežios lankytojus nuo katedros aikštės į mugę kas 20 minučių, visa informacija Vilniaus knygų mugės puslapį ir grafikai, taip pat ir paraginčiau pirkti visus bilietus į mugę dabar, nes jie ir pigiau, ir ne tik pigiau, bet ir eilės bus mažesnės mugės metu. Na ir dar šiek tiek kalbant apie mugę sekmadienį, nauja mugės tradicija, sekmadienį į pabaigą mugės, mes paskelbsime 18 metų mugės temą. Tai irgi nauja tradicija, kurią mes pradėjome pernai ir kurią tęsime ateityje.
Dar šiek tiek apie programėlę, ją galima rasti visur, jinai nebus ne tik atspausdinta, jūs galite ją vartyti, susidėlioti, skaityti. Programa bus taip pat ir mugės atsinaujinusiame puslapyje, ją galim bus įvairiai filtruoti pagal datą, pagal laiką, pagal salę. Ir taip pat aplikacija mugės, kurioje jūs galėsite susidaryti savo renginių programą. Pasižymėti renginius, į kuriuos norite eiti ir gauti priminimus apie jas. Tai turbūt tiek trumpai, nes visi pavargo ir informacijos tikrai daug. Ačiū. Tai ačiū labai, gal auditorijoje yra norinčių ką nors paklausti, turbūt yra. Taip, paklauskite, Vete. Jinai jau veikia, ją reikia atsisiųsti iš Android, ten būtų. Neveikia? Pas mane telefone veikia, pamokysiu. Taip. Ar dar kas klaustų ką? Nu, jeigu viskas aišku, taip. Logotipo autorius, kas? Kas logotipo autorius? Logotipo knygų mugės autorius? Oi, geras klausimas, taip seniai kurtas. Jeigu vizualo autorius, tai yra dizainerė Laura Klimaitė. Šiuo metu vizualo autorė. Taip, bus ir šiemet ir Vilniaus knygų mugės antspaudas, ir metų knyga taip pat turės savo atskirą antspaudą. Kodėl jūs pasirinkot tokią viešųjų ryšių akcijos formą, kaip, pasakyčiau, antiekologišką, vienkartinius puodelius, apie kuriuos ne visi ironiškai šneka? Kodėl jūs prieš ekologiją? Ne, mes ne prieš ekologiją, čia tiesiog viena iš formų, nepagrindinė tikrai ir apie ekologiją. Būtent, nes tada visas irgi tas pats popierius, nežinau. Žinot, čia yra mitai. Kai man sako, kad knygom reikia daug medžių, knygom medžių nenaudoja, ten eina tik tai popiermalkės. O kompiuteriui pagaminti tam, kur visi džiaugiasi, reikia labai daug visokių metalų ir daug elektros energijos ir visokio kito šlamšto. Tai apie ekologiją mes galim šnekėti kitoj vietoj. Bet aš dar tris taškus ant E. Ant jį jau buvo sudėti. Kazio Varnelio muziejus nemokamai registruotas ekskursijas knygų mugės metu priima, reikia registruotis telefonu, internete viskas yra. Antras taškas. Sigutės Klebinskaitės studija yra nebe vaikams, visiems. Ir prašom ten vaikų nepalikinėti. O patys ateiti ir apžiūrėti medinės knygas, kurios ten bus, pusę mugės svečių ten pas ją suvažiuoja. Žodžiu, žmonės reikia jau auklėti. Tie vaikai, kurie pradėjo mugės, jie jau užaugo. Ir dabar jie, taip sakant, irgi savo programą kūrė tenai. Ir trečias taškas, jūs, aišku, toj paklausite, Bobo Dylano nekvietėm tik todėl, kad netelpame, o Jonui Mekui galima paskambinti bet kada, jeigu tik jis pakels ragelį. Jau jeigu dabar dedame taškus ant E, tai du dalykus labai labai trumpai noriu priminti. Niekas neužsiminėme iš mūsų apie tai, kad ne tik leidėjams, bet ir visiems skaitytojams yra labai svarbus geriausių, gražiausių knygų rinkimai. Tai kaip ir kiekvienais metais mes tikrai šiandien nežinome ir nekantriai laukiame, kasgi laimės metų knygos rinkimus visose kategorijose, kokios gražiausios knygos bus apdovanotos. Kas bus kūrybiškiausia knyga, kurios sąrašą sudarė Lietuvių literatūros ir tautosakos institutas, ir kasgi pelnys Jurgos Ivanauskaitės premiją 10-ąją jubiliejinę, ir kam bus įteikta Vilniaus klubo premija. Žodžiu, visos šitos nominacijos tradiciškai ir toliau vyksta. Mane pataisė Jūratį ir kitiem atsakau dėl aplikacijos programėlė, reikės siūstis iš Litexpo puslapio, ne ieškoti Vilniaus knygų mugės, o Litexpo ir ten bus knygų mugės aplikacija. Na, jeigu daugiau klausimų nėra, prašom. Vadovaukite, dar tu klausimą. Prašom, užduokit klausimą. Reikia stebėtis, kad mažinių bendras tiražas, kaip jis kažkelia ten metų, Lietuvos kultūros ministras šau verslas buvęs atstovas. Sakė, yra daug, kai perskaitų,
Ir jeigu kiekvienais metais Alytaus miesto dydžio gyventojų išvažiuoja, ruduoja. Ir jeigu tos knygos naujos tikrai geros, labai didelis pasirinkimas, yra per brangius skaityti, gal tu gali mažiau. Na, aš sakyčiau taip, čia du aspektai yra. Tie, kas išvažiuoja iš Lietuvos, nereiškia, kad kirtę sieną netenka gebėjimo skaityti arba nebenori to daryti. Aš priminsiu, kad Londone sėkmingai veikia pietų Londone lietuviškas knyginas, knygnešys, kurio nuostabioji direktorė kiekvienais metais Vilniaus knygų mugėje turbūt uoliausiai iš visų žiūri, kas pasirodė naujo ir užsako tas knygas ir pardavimai didėja. Mes žinome, kad kalėdų laikotarpiu nepaprastai daug knygų yra išsiunčiama, kaip kalėdinės dovanos į visas pasaulio šalis. Tie lietuviai, kurie išvažiavo, jie kurį laiką dar taip pat skaito. Tai kai mes sakome, kad mes migrantų netenkame tą pačią akimirką, tai tai nėra visai tiesa. Dabar tie, kas liko, problema yra ta, kad kuo mažesnis tiražas, tuo knyga brangsta. Ir kai mes sakome, kad knyga nemirs, tai aš po kablelio vis dėlto rašyčiau, bet brangs. O brangsta jinai dėl paprasto dalyko, dėl to, kad mažėja tiražas ir šiaip viskas brangsta, stebuklų nebūna. Jeigu mes palygintume spaustuvėje gaminamos kainos prieš 5 metų, gamybos kaina ir šiandien, tai jinai tikrai būtų ženkliai padidėjusi. Už tai visą tai kažkas turi sumokėti. Bet kol žmonės domina popierinės knygos, tol bibliotekos, štai tokie pastatai kaip šis, suremontuoti puikiausiai, turėtų suteikti galimybę tas knygas skolintis. Leidėjai niekada nesakė, kad knygą reikia tik pirkti. Lietuvoje vienam žmogui skiriama iki euro, valstybė skiria per metus bibliotekų fondų papildymui. Tuo tarpu, naujausiais duomenimis, Skandinavų valstybėse ši suma siekia 45 eurus. Lietuvoje vienas namų ūkį mes laikome du suaugę du vaikai, per metus knygoms gali išleisti apie 80 eurų, Olandijoje 400 eurų. Štai jums skaičiai. Vadinasi, bibliotekos turi ne tik būti gražios, ne tik čia turėtų stovėti kompiuteriai, kuriuose visi mes naršysime, bet čia turėtų būti ir popierinė knyga, kuri dar reikalinga ir, kaip sako Umberto Eko, nemirs, bet 6-7 savaitės eilė prie naujų knygų periferijoje, o tai yra faktai, tai yra Panevėžio biblioteka, Šakių biblioteka, Varėnos biblioteka, kur visai neseniai teko lankytis, yra nenormalu. Tai aš manyčiau, kad mes apie tai turėtume ne kartą kalbėti, juo labiau, kad yra planai, kuriuos tiesiog turėtume vykdyti. Buvo numatytas bibliotekų finansavimas, kuris tiesiog nutrūko ir niekada apie jo grąžinimą nebuvo kalbama. Aš papildysiu Lolitą ir pasipakviesiu žurnalistus vasario 22 dieną surinkti Google naršyklėje www.lla.lt, kur jūs rasite apie 50 puslapių išsame knygų leidybos sektoriaus studiją su daugybė skaičių, grafikų, kuriuos mes dabar baigiame dėlioti. Ten pamatysite taip pat, kokią įtaką daro bibliotekų fondai knygų leidyboje, koks mūsų skaitimas, kokie įpročiai ir įgūdžiai, kiek mūsų išvažiuoja ir kiek dar išvažiuos, kiek čia liks skaitytojų. Visą tai pasidomėkite. Jeigu nerasite, tai Lietuvos leidėjų asociacijos stende Vilniaus knygų mugėje ši apžvalga taip pat bus jums. Tai dar norėčiau priminti, kas turite laiko, nacionalinėje bibliotekoje veikia verstinių į užsienio kalbas lietuviškų knygų paroda. Kalbiškai Aušrinė, čia apie tai trumpai. Tikrai lietuviškos knygos pasaulyje, tai yra dar vieni ženklai, kuriuos šiandien jau galite gyvai pamatyti ir pavartyti. Lietuvos kultūros institutas, bendradarbiaudamas su Lietuvos nacionalinė Martino Mažvydo biblioteka, parengė parodą lietuviškos knygos pasaulyje. Parodoje 115 Lietuvos autorių knygų, išverstų į 33 pasaulio kalbas. Tai tikrai nedidelė dalis nuo 1990 metų išleistų knygų pasaulyje, bet kažkokį vaizdą jau galima susidaryti.
Ir tikrai noriu pasakyti, kad kartais mes sakome, kad pranašų savo šalyje nebūsi, tai pasidomėkime, kokiegi pranašai, lietuviški pranašai keliauja po pasaulį ir kitas šalis. Instituto projektų koordinatorė Rūta Mėlynė laukia jūsų prie parodos, kur galėsite sužinoti ir kas verčiamiausi Lietuvos autoriai, į kokias kalbas daugiausia knygų išversta ir pačias įdomiausias vertimų istorijas, kaip pavyzdžiui, pernai metų pabaigoje išleistas naujas Donelaičio metų vertimas į vokiečių kalbą. Viena iš 26 knygų vokiečių kalba, kuri pasirodys šių metų Leipcigo knygų mugėje. Taigi tikrai nepraeikite pro šalį ir apžiūrėkite ir pabendraukite. Taigi linkiu visiems sėkmės, gero apsilankymo parodoje, galite išgerti kavos.